labiau. Kaip tu manai, pilis ar vien sodybos? Turbūt pilis. Sodybų jie nedegins. Nejaugi jie net pilį būtų paėmę. Valdove, šita gentė daug stipresnė, negu mes manėm. Bet padegti pilį, tai yra per daug drąsu. Jie kelia maištą ir pasiryžę į mirtinę kovą. Aš nesitikėjau, kad jie gali taip pasielgti. Dėl to ir drįsta, jaugi netikėjai. Atrodo, juos valdžiau kietai. Bet šita gentis turi narsų kraują. Saugo, sustiprėjo, štai ir kyla. Bet o valdove jau ir tavo amžius neleidžia tau kartu valdyti kraštą. Sakai, ir man amžius. O kas mane senatvėje pavaduos? Štai kur bėda, kad nėra sūnaus. Turi juk skaisčią dukterį. Dėl jos narsiausias karžygys tau taps sūnum. Pavesk jam kovoti ir laimėti, o pats ilsėkis po darbų. Pavest? Kuriam? Jie visi kaip samdiniai vien dėl turto į mano globas kiečias. Kol aš galingas, jie ištikimi. Tik nutiks man bėda, tai jie mane paliks visi lygi vieno. O ne, sūnaus man niekas neatstos. Tie tavo žodžiai skaudus man, valdove, ir neteisingi. Jau ne vieną kartą esu įrodęs tau ištikimybę nesaugodams nei kraujo, nei gyvybės. Kokios baisybės? Ar tai gaisras? Tai tik gaisras. Eik atgal ir gulkis. Aplinkui mano guolį tiek vaiduoklių, kad aš bijausi grįžti, tėve. Tu dar jauna bijai šešėlių. Tas, kuris visą gyvenimą savo kelią valė kartu, nebijo nei šmėklų, nei žmonių. Klausykis, dukra, aš visą gyvenimą nebijau šmėklų. Bet šį vakarą aš nežinau. Ar tu žinai, kad turėjai brolį? Žinau, bet aš jo niekad nesu mačius. Ar tu žinai, koks jo likimas? Jis vieną naktį dingo iš pilies. Bet jis dingo ne vienas. Jis ne vienas? Jie dingo du. Abu valdovų sūnus. Vienas mano sūnus, tavo brolis, kitas kito valdovo. Kokio valdovo? To, kurį aš nužudžiau. Kuris tau šią naktį sapne pasirodė. Tai mano brolis gal dar gyvas, tėve? Aš buvau be praradęs viltį, dukra. Bet šią naktį, kai pamačiau karo liepsnas, aš taip jo pasiilgau, kad noriu tikėti, kad jis dar gyvas. Tu taip mylėjai savo sūnų, tėve? Taip, jis paskutinis mūsų gentį. Jis reikia tau surasti. Aš daug mąsčiau, dukra, daug galvojau. Ir viena mintis man vis graužia širdį. O kas jei priešai mūsų užaugino jį ir man priešų jį padarė? Jis paskutinis vyras mūsų šeimoje. O dievai, tai būtų per daug žiauru. Valdove, atvyko štai pasiuntinys nuo maištininkų tartis su tavim. Pasiuntinys? Nuo maištininkų? Su maištininkais aš moku tik tartis kartu. Bet gerai, atveskit, išklausysim. Valdove, išklausyk mano žodžių. Kalbėsiu aš vardu visos mūsų gentis, kur dėl laisvės ryžosi liet kraują. Tu daugelį mums skriaudų esi padaręs ir šitą žemę gedulų pavertęs. Mes ilgai kentėm, bet atėjo metas ir štai sukilom, mirti pasiryžę. Ir pažadu, mirsit visi lygi vieno. Valdove, šventą kovą mes laimėsim, bet jį išlies daug ašarų ir kraujo. Ar negana jau permirkus jo žemė ir ar nelaikas mums taiką žengti? Ir štai mūsų giminės aukšti vadai tau siūlo taiką. Na, sakyk. Valdove, pripažinki mūsų vado teisę iš šios pilies valdyti visą gentį.
O mes pagerbsim tavo žilą galvą ir leisim tau palikti mūsų kraštą. Nutilk niekšę! Valdove, tavo piktis man per nieką. Tu esi jau senas, tavo jėgos baigęs, kienogi naudai bus pralietas kraujas ir gentės prakeiksmas žilai galvai. Tegul po mano galvą sugrius dangus ir žemė. Užleisti sostą niekados. Aš jums parodysiu, kaip maištą kelti. Su pelenai šią žemę sumaišysiu. Sakyk, kas jūs veda. Mes turim du vadų, abu garbingų, su teisė į valdovo sostą. Sakyk, kas antras? Kas antras? Tu manęs geriau neklauski, bet tavo įsūnum nesivadina. Ką reiškia šitie šunė žodžiai? Valdove, jų prasmė ne man aiški. Ir rūsi jį! Tegul netuščias mano nujautimas. Jeigu tie šunės sūnų prieš tėvą įsiuntė kovot klastingai. Jei tai tiesa, tai vargas tiek jiems, tiek mums. Aš taip noriu, kad tai būtų tiesa. Ką? Ir tu prieš tėvą? Nori, kad sūnus eitų kariauti prieš tėvą? Kitaip tu jo nepamatysi, tėve. Tai jau geriau ir nepamatyti. O man tai ne. Aš noriu, kad jis ateitų. Tegu ateina jie čia būtų. Kaip priešai ar laimėtojai. Vis tiek. Aš noriu jau pamatyti. O kas paskui? Paskui? Aš nežinau. Bet man širdis taip plaka, taip pamanis. O man apsipila pikčiu ir krauju iš apmaudo. Jisai mane pamiltų. Tikrai pamiltų. Ir prieš tave kariau daugiau jis neitų. Tu vis mane sekioji kaip šešėlis. Ar nuo seniai aš tau tapau šešėliu, kuris matyt užstojo tavo saulę? Dabar kiti man rūpesčiai galvoj. Ir tavo pavydas mažai man rūpi. Geriau sakyk, kad aš pati mažai tau rūpiu. Tiesa ir tai. Kai dega karo ugnys, širdinė meilė, o narsa ir piktis. Ir apgaulė, ir prižadų minimas. Paliauki, Gerda. Ar kalbėk aiškiau? Karys nemėgsta tuščio žodžių ginčo. Manęs tu vengi, nuo manęs slapstaisi. Žinau, tu lauki čia valdovo Krušnoks, svarbiems aptarti žygiams, tačiau prieš tai turiu tave įspėti. Mane įspėt? Valdovas rods pasitikė manim? Net ir per daug. Sakyki pagaliau, kas kelia tavo tuščią pyktį? Tu, Krušno šviesia plaukiai dukružėliai, matyt atrastai žodžių švelnesnių. Brangioji Gerda, tuščias tavo pyktis. Juk tu matai, kaip einu šį dalyką ir be tavęs žūčiau šitokietį. Palik tai spręsti man, tačiau atminki, kad aš kalbu ne tau išmetinėti, nesiūlytis ir nieko nors prašyti. Gerda meilės niekad nemaldavo ir Gerda nesiskūs netekus meilės, tačiau apgaulės Gerda neapkes. Kalbė kaip dera tai, kur myli karį. Tai man patinka. Noriu tau priminti, kad mudu svetimos gentės tarpe žadėjom bendro tikslo siekti. Ir siekime. Ir aš žinau, kaip daug tu man padėjai ir kaip esi man reikalinga. O tavo dėmesys valdovo dukrai? Arčiausias kelias į laimėjimą. Čia tu pradėjai pavojingą žaismą. Tas pražūtingas maištas ir gandai, kuk jį kelia dviejų valdovų sūnus, tas daugel progų šio pavojaus vengti. Gerai. Tačiau atminki, kad Gerda būti. Aš tai žinau, dėja, per daug gerai. Per naktį gaisras, o išaušus rytui padangių dūmai skverbės pro miškus. Nemoteriškom kalbom nunimetęs Gerda. Valdove, kartais moterės širdyje karys suranda daug meilės ir drąsos, o moterės žvilgsnis kartus galanda. Gerda, žinau, tu narsti, bet Mauro kardas berods ir taip aštrus. Išeiki, Gerda. Ar tu ją myli?
Jinai jaunystės draugė. Tu laisvės jai netiduoki. Žiūrėsim, kas bus paskui. Ką tu manai dėl maišto? Valdove, mums reiktų jau surinkti visus, kurie tik gal nešioti ginklą ir šitą maištą tučtuojau užgniaužti. Gerai sakai, šį maištą reikia tučtuojau užgniaužti. Ar pats valdove visi mūsų įmūšį? Kieta mano širdis, bet va, ranka vis silpsta. Vis jaučiu, kad vis sunkiau valdyti ginklas ir plieno šarų galvą dengti. Maure, tu buvai man pats artimiausias. Dabar būsi pirmas po manęs. Visi klausys tavęs, o tu manęs. Štai imki vado kardą ir sėkmingai malšinki priešus mūsų ir nedraugus. Valdove, tokios didžios garbės nesu nupelnęs. Bet, kad tu taip nori, aš tuoj imuosi pavestų man darbą. Aš laimėsiu kovą. Tačiau, kad antro maišto nebekiltų, valdove, reikia, kad neliktų tų, kurie galėtų vėl sukiršinti gentę. Valdove, mes tik jų vadų gyvybę visai šią kovą galime laimėti. Bet vienas juk mano sūnus. Jis kelia kartą, jis tavęs nevertas. Bet jie nežino, kurio aš tėvas. Jei būt geri, tada nei viens nekeltų. Palauk. Ir kitas būdas. Tu pats girdėjai, kaip šią naktį danguolė mus svajojo. Kaip į brolio pasilgus. Kaip jį mylės pažinus, parvesk juodų gyvus. Gal jo širdie atgims kūdikystės dienos. Gal atgaivins karšta seselės meilė. Parvesi juodų gyvus, štai tau valdovo žodis. Aš dukrą atiduosiu ir pusę turto, pusę žemių. Kitą pusę sūnui. Aš girdėjau viską. Ir kągi tu girdėjai? Tu manęs įsižadėjai dėl valdovo dukros. Blogai girdėjai. Per valdovo dukrą aš gausiu pusę žemę, o per sūnų viską. Tu vesi ją? Krušna juk pats pasiūlė. Kaipgi aš galėjau nuo tokios malonės atsisakyti? Maure, paklausyk. Mano akys ir ausis gal mane apgauti, tačiau širdis ta niekad neapgaus. Juk aš matau, kur tavo norai krypsta ir vieno reikalauju tik tiesos. Jei tu myli danguolę, gerai, imk ją. Keliai mus skirias, aš tam netrukdysiu. Brangioji Gerda, nu tuščias tavo pyktis. Juk tu matai, kaip einu šitą dalyką ir be tavęs aš žūčiau šitoj gentei. Sakyk aiškiai, ką manai daryti. Kariauti ir surast valdovų sūnus. Ir senio Krušnos dėmesį nukreipti ir palankumo įsigyti, o paskui viską jau pakreipti į savo pusę. Tik tavo Gerda nuostabi galia suprasti ir įspėti ir pajausti, padės įveikti mūsų žygio kliūtis ir viso krašto tapt stipriais valdovais. Dabar matau, kad tau pačiam neaišku, kas bus pavykus rast valdovo sūnus. Ir tu vėjaisti vienas pasilikti. Ir aš tau reikalinga. Gerai, prisiekiu protėvių vėlėm, kad aš tau padėsiu. Tačiau, jei tu mane apvilsi ir dėl šviesiaplaukės pažadą paminsi, prisiekiu protėvių vėlėm, kad mano kerštas bus baisus. Tu neminėk čia protėvių vėlių. Prisiekiu protėvių vėlėm, kad mano kerštas bus baisus. Tikiuosi, tau neteks jo vykdyti. Čia ir žmogus, kur nors matyt valdovą. Jis rodos turi tau svarbių žinių. Ši moteris tikras karžygys. Ji kelia tave man. Į valdovą man pastojo. Pirmiausia, liepia kreiptis į tave. Sakyki, kas esi ir ko čia nori?
Mano vardas Kirmis. Esu kentęs, kuri kelia maištą. Aš pats buvau, mačiau, girdėjau, daug jų paslapčių žinau. Tu nori jas įduoti? Pasakyčiau, Tu nori gauti pelną? neklausk, pavydo pelno pagiežos ar keršto. Žinok tik vieną, mūsų bendras priešas ir Kirmis tavo draugas. Tokių draugų nesu aš reikalingas, o savo priešus aš ir pats sutremsiu. O ne, tu vienas netesėsi ir atviroj kovoj su priešu neįveiksi. Čia reikia klastos, čia reikia Kirmio rankos, nes jų vadai abu valdovų sūnus. Žinau, ir jie turi būt mano rankoj. Bet žiūrėk, seni, jei tu mane apgausi, vargas tau. Tave apgaus? Kvaila mintis. Žinau, kad man svarbiau negu tau, kad į valdovo sostą neįsėstų nei vienas iš sūnų. Puiku. Ar tik tu pats nenori siekti sosto? Turėjo Kirmis teisių. Bet dabar jam liko tik kerštas ir klasta. Ir jei ne jie, tai ir ne. Jei ne aš, tai ir ne jie. Tai štai kas tu per vienas. Na gerai, aš eisiu pats. Žiūrėsim. Eisi pats? Gerai, šaunu, laimėsim. Oi sulauks krušnas, svečių sulauks. Aš rodo sutrukdysiu. Nekilnioji. Tau kelias atviras visur ir visuomet. Aš noriu pasakyti tau gerą žinią. Man gerą žinią? Kas tai per naujiena? Turiu žinių, kad tavo brolis gyvas. Brolelis gyvas? Kokia laimė? Kur jis? Jis kelia maištą. Netiesa. Deja, ir aš turėsiu eiti prieš jį kovoti. Ir jis gal žūt nuo mano kalavijo. O vargi, ir kaip tu tai išdrįstum? Jis mūsų priešas. Ne, jis mano brolis. Einu valdovui viską pasakysiu. Sustok danguolį. Viskas mano rankoje. Štai vado kardas. Aš į mūšį vesiu. Tačiau gyvybė brolio. Tavo valiai. Sakyk greitai, ką turiu daryti? Ar nori, kad aš tau gražinčiau brolį? Ar noriu? Aš gyvybės nepagailėčiau. O ne. Tokios augos nereikalauja. Danguolė, tu esi duktė valdovo. Ir šitai vado kardas mano rankoje. Aš įgijau valdovo palankumo. O jo duktės, sakyk, o jo duktės. Ne. Danguolė, aš myliu tave, Danguolė. Palaukė, duok man pasakyti viską. Bet ne, aš negaliu surasti žodžių, kuriais širdis nevaržomai prabiltų. Danguolė, žadėk, kad būsi mano ir aš tau brolį gyvą sugrąžinsiu. Žadėt, kad būsi tavo? O kaipgi Gerda? Tavo narsioji Gerda? O kas man Gerda? Manęs tu, Gerdai, niekad neminėki, jeigu nenori jos užgauti širdies. Žadėt, kad būsiu tavo? Ne. Oi ne. Aš nemyliu tavęs. Gerai, tai likigi sveika, kilnioji. Tik veltui lauksi brolio ir meilužio. Aš tau prisiekiu šio kalavijo, kad jie nušos abu nuo žvėrį ir ten. Čia. Ir kas toliau? Turėsim lauk. Ar ilgai? Nežinau. Jie vidurnaktį turėtų per upę keltis. O metas jau vėlyvas. Gerai. Palauksim. Kur statyti sargus? Tai čia,
Kito kelio nėra. Yra vieta. Sutiopsim jos tikrai. Na ką? Gal reikim vadę? Palūkėkim. Išgirsim ženklą. Čiagi taip ramu. Kai kas norim šiam žinai. Tokia naktis žudinėms neskirta. Imsim gyvus? Tu svajoji, vadė. Visi jūs manot, Mauras tai žvėris. Teisingai manot, šiaurus klastingas. Bet tokią naktį štai žmogus ir aš. Dar vos tik vakar aš valdžios taip troškau ir mano kardas skaito mano rankoje, o šiąnakt nerimasti širdį. Dėl Melinakės Krušnos dukros pasieksi viską to. Seni nežinau, aš ją myliu, bet ji narsos nekursto. Dėl jos pameščiau aš kovos laukus, su ją žbėgčiau, kur tik akys sėda. Bet likti Krušnos vietoj man baisu. Sakyk, seni, kas su manimi daros? Tu prietaringas, tai kas tau. Tu nori įsiversti plačią laisvę, bet gentis balsas gyvas dar tai. O Gerda prisiekė tėvų vėlėm? Kas? Gerda? Ta narsuolė juoda plaukė. Ji turi žūt. O ne. Ji turi žūti tučtojau. O ne. Išgerta rankos aš nekelsiu. Maniau stipresnis tu, vadė. Manai, kad aš žvėris, o aš žmogus. Taip, tu žmogus. O ką? Kirmis ne žmogus? Į savo priešam keršto trokšta. Mano įgenti man padarė skriaudą, kuris uždė mano sielą širdį, kuri prie žemės mano veidą lenkia. Ką aš ne žmogus, jei trokštų keršto? Taip, ir kirmis prietaringas. Jis nužudyt genties vado nedrįsta. Ir kaip niekšas išdavykas, pagalbos ieško maloningo Mauro, kuris dėl moters ištižti baigia. Ei, seni, savęs pajaukti aš nereisiu niekam. O aš apilt! Ha! Mūsų gardas eina. Aš mėgstu pajakauti, juokauju. Sustokim čia, prie šito švento kapo, kur būdi protėvių vėlė. Ir ruošdamėsi taip svarbų žygį, atnaujinkim širdį pasiryžimą. Dabar sakyk, sūnau, tau buvo liepta į šitą šventą kovą kelti mūsų gentį. Jinai pakilo, bet ar laisvės žodis giliai įstrigo prislėgtųjų dvasio. Esu atlikęs man paskirtą darbą. Aš 3 kartą esu apėjęs visą mūsų gentę, ją keldamas į šventą laisvės kovą. Aš pirmą kartą eidamas verkiau dėl jų paniekinimo ir skriaudos. Aš antrą kartą eidamas
Mečiau į brolių širdis gyvą laisvės žodį ir skambiai dainai palikau augint. O trečią kartą eidamas, regėjau jau juos tėvų kardus galandant. Tada sakiau, jog atėjo metas numesti atėjūnų vargo jungą, kad gyvas ir valdovo mūsų sūnus, ir jo vardu sukilo mūsų gentė, numirt kovoj dėl laisvės pasiryžus. Tegul netyla nieko tavo kankliai, keliais tėvų balsais įkvėpia nors. Bet tik pusę darbo jie atliko. Kai baigsis piktų žudynių dienos ir grįž kariai į bočių sodybas, tau, Dainiau, vėl reikės 3 kartus keliauti. Tu pirmą kartą padėsi gydyti žaizdas. Tu antrą kartą pagerbsi bočių kaulus. Tu trečią kartą sukursi laisvės rūmą. Visų pirma, mesiu jūs į kovą. Ar esat pasiryžę, mano sūnus? Mes esam pasiryžę mirti dėl gentės laisvės. Mes esam pasiryžę mirti dėl gentės laisvės. Mes esam pasiryžę mirti dėl gentės laisvės. Likimas lėmė jums dviejopą kelią. Pirmuoju, kad atgautum tėvo teisę. Antruoju, kad išpirktum tėvo kaltę. Abiem, kad iškovotumėt gentį į laisvę. Jūs laukia sunkios abejonių dienos, bet nun prisiekite čionais, kad savo kelio nesižadėsit ir rankos priešui neištiesit. Prisiekiu protėvių vėlėm, kad aš dėl laisvės mirti pasiryžęs. Geriau man būtų mirti nuo tėvo rankos, negu pamiršt, ką čia dabar žadu. Išgirskit mus, senolių šviesos vėlės, ir būkit mūsų prižadų teisėjais. Atgal mums kelio nėr. Mums kelio nėr. Atgal mums kelio nėr. Atgal mums kelio nėr. Atgal mums kelio nėr. Atgal mums kelio nėr. Tavrulau, rytoj mums tenka skirtis. Tikiuosi neilgam. Paėmę pilį, mes susitiksim kaip laimėtojai. Ak, ta pilis. Aš nežinau kodėl. Ir taip keistai mane štai ima jaudinti. Seniau juk nieko, o dabar kaskart dažniau į man galvoj vaidenas. Ji mane traukia, kažkoks šiurpumas pereina per visą, nepriminus. Mane taip pat. Ir mane įviliojo kaip pirmas mano kūdikystės sapnas. O, kaip aš norėčiau sugrįžti tas galingas akmeninės sienas, kur mus toks keistas suvedė likimas. Sakykit man, ar niekad net per sapną nematėt jokio tos pilies dalyko? Seniau man ta pilis nerūpėjo. Bet štai dabar, pakilus maišto gandai ir ruošintis į karo žygį, kartais, kai vakare aplink nutyla viskas ir vienas paliko,
Štai nejučioms pasivaidina kažkoks juodas urvas, kažin kokia drėgna paniūrus siena ir saulės spindulys drėgnam plyšy, kažin koks tiltas lyg erdvėj pakildęs ir vėl išnyksta viskas, nieko nėra. O aš rodos dar vakar sapnavau, jog lipu kažkokį savo laiptais vis aukštyn ir aukštyn. Ir kartu ten tiek daug šviesos, tiek daug erdvės, kad net galva pradės laik nuo to melsvo aukščio. Ir kartu ten viršui lyg kažkokie bokštai, lyg kažkokios medžių viršūnės kyšo. Bet staiga pasigirdo trimito balsas, išnyko sapnas ir išnieko. Ir nesistenkit dvasią veltui drumstį. Pati gamta jūs skyrė vienam darbui. Nutrynus tėvo žymę jums nuleido ir nuostabiu panašumu apdovanojęs. Tu ant tėvo vardą neminėjai. Aš nežinau, kurio valdovo aš esu sūnus. Tačiau išpirkti tėvo kaltę ar apginti tėvo teisę užduotis vienodai prakilni. Stop! Nė žingsnio! Kas būsi? Ramiai. Saviškis, priatelis. Koks tavo vardas, sakyk? Kirmisas. Kirmis. Tai Kirmis. Labą. Garbingiems ponams ir vadams. Labą naktį. Iš kur tu čia dabar? Kasgi tą Kirmisų vaikys? Iš kur ir kaip? Kamgi tas senas kelmas reikalingas? Na, bet ir vietos čia pas jūs. Raistai, pelkės, vos nepražuvau vienoj klampiniai. Žiūriu, kažkur tai lyg ugnis kūrenas. Žiūrint, čiagi jūs, o, tai gera. Geriau sodybą, kur geriau sėdėtum. Laikai neramus. Ja, laikai neramus. Vyrai spiečiasi į būrius. Krūšna šį kartą net laikys. Bet kiek žinau, tu nedaug reikės padėti kovai. Ar aš galėčiau, kurį jūs patys paniekinat, prie bendro darbo dėtis? Mes kviečiame visus dėl gentės labo, o praeitį gali išpirkti darbais. Kas praeitis? Kieno čia? Kalbė? Nekelsim ginčo. Sakykim, keltas. Tai pasakys kiekvienas, kur tai žino. Jeigu ne tu, tai Krušna nebūtų mūsų viešpats. Ir mūsų valdovas nebūtų žuvęs. Tai tas. Ir šiandien mums nereiktų liet kraujo. Tai tas, dėl kurio kaltės mūsų gentė patyrė tiek skausmo. Ramiai, nekelkim ginčo. Atėjau su geriausiais norais. Ar gali būti tavi geriausių norų? Aš abejoju. Aš turiu svarbią žinią. Krušnos vyras į mūšį veda Mauras. Jis turi valdžią. Jeigu norit, jis gali būti jūsų rankoje. Kokia tu čia dar klasta mums rengi šią naktį? Ne klasta, o pagalba. Jau verta paklausyti? Kirmis žino, kur Maurą rasti. Sąlyga viena ir vienas žodis. Taikos aš noriu. Taikos su jumis ir visa gentė. Jūs žinot mano teisės į valdovo sostą. Aš šiuo amžiams atsisakysiu. Kaip kova bus laimėta, tegul šalį valdo vienas iš sūnų, vienas ar kitas nesvarbu. Bet jis turi vesti mano dukrą. Bus to niekados! Šalin iš čia! Tu jokių teisių neturi sostą! Tai paskutinis jūsų žodis? Tu nelauk mūsų paskutinio žodžio! Jis tau nulemtų po šaką kaboti. Tai prakeiksmas visai gentiai. Maura! Jie tavo! Kur Mauras? Kur? Į karą!
man gero pasakysi, Gerda? Kas ką gero dabar gali pasakyti, valdove? Mano širdį prisikaupė daug artumų ir aš atėjau pas tave ieškoti teisybės ir paguodos. Jūs mokat vien tik tai man kartumų sakyti, Gerda. Nemėgstu aš tų moteriškų nusiskundimų. Man ir be tavęs rūpesčių pakanka. Tuščių nusiskundimų tu iš Gerdos niekada nesigirdėjęs, valdove, o jeigu aš jau ateinu, tai ne skūstis ar verkšlenti. Ką žinau, dabar susiduriu su tokiais sunkumais, kurių net sapne nesusapnavęs. Ko tu nori, Gerda? Mauras vėl parvyko į pilį. Taip, žinau, aš su juo jau kalbėjau. Manim atrodyti, kad Maurų rūpi ne tiek tu, kiek tavo duktė, valdove. Jis parvedė man 2 sukilėlių vadus gyvus. Už tai esu aš jam dukrą pažadėjęs. Ar tu žinai, valdove, kad iš mūsų gentės papročius mūsų vyrams neleidžiama imti žmonos iš svetimos gentės? Nerūpi man jūsų papročiai, Gerda. Darysiu taip, kaip norėsiu. Ar esi tikras, kad Mauras iš tikrųjų nori danguolės? Taip, jis nekartą yra man taip sakęs. Ar tik ne dėl to jis ima tavo dukrą, kad trokšta pusės tavo žemių? Ne, be dukras jis nenori imti nei žemių, nei turto. Ir jis sakė, kad myli danguolę? Jis nekartą yra taip man minėjęs. Jis tau bjauriai meluoja. Nemėgstu aš tokių kalbų, Gerda. Todėl, kad jis myli mane. Taip, jis mylėjo tave, bet dabar pamilo danguolę. Už tai aš ją Maurui pažadėjau. Jeigu tu Maurui atiduosi danguolę, žinok, valdove, kad savo sūnaus tu neteksi amžinai. Nesuprantu aš tavęs, Gerda. Sūnus yra mano nelaisviai ir aš priversiu jį prisipažinti. Priversi? Kaip? Kurį? Juk jiedu ir patys nežino, kuris tau yra sūnus. Prievarta sūnaus širdies tu netrakinsi, tik dar labiau jį prieš save sukelsi. Sūnų tau gali gražinti tik tai danguolė. Juk tu ir pats sakei, kad gal jautri sesers meilė pažadins ir jo širdyje tavo giminės kraujo balsą. Tavo žodžiuose yra tiesos, Gerda. Bet ką esu pažadėjęs, aš turiu ištesėti. Palauki, bent truputėlį palauki, o po to gal daug kas pasikeis ir paaiškės. Žiūrėk, danguolė laukia meilės, jiedu du, abu jauni ir gražus. Duoki savo dukrai laisvės, tegul jį renkasi. Ji vieną pamylės kaip brolį, o kitą gal kaip vyrą. Ir jiedu ją pažins, vienas kaip seserį, o kitas kaip mylimą mergelę. O mes žiūrėsim ir matysim. Tik per dukrą sūnų savo gali susigražinti, valdove, bet jos negazdink ir neduok jos Maurui. Gerai, Gerda. Palauksim. Tegul pirmą pabaigs Maras. Mauras karą. Tegul jis vyksta malšinti maištininkų ir baigti karo kaip dera vadui. Tu suteiki man naujos vilties, Gerda. Dabar tikiu, kad galėsiu susigražinti sūnų. Kad galėsiu jį atpažinti. Jo akis, jo veidą. Aš noriu pabandyti, Gerda. Pakviesk juos po vieną. Jų vienas tuoj bus čia. O kad tai būtų jis. Kad jis pajustų, kaip aš jo pasiilgau. Kad kas išrautų tą neapykantą tėvui. Prisėsk, sūnau. Aš noriu su tavim rimtai pasikalbėti. Nelaikyk čia mane savo priešu. Esu tik nelaimingas tėvas. Prisėsk, sakau. Ar tu matai, kaip mano veidas ilgo gyvenimo rūpesčių išvagotas? Ar nieko tau neprimena mano veidas, mano balsas? Nieko, valdove. Taip, senai tai buvo. Ir daug skaudžių dienų praėjo. O atrodo, kad tik vakar.
Ir paskutinis malonus prisiminimas prieš tą kraupią naktį. Ant aukšto koro buvo šilta ir ramu, aplink tik mėlynas dangus ir kaitra ir saulė. O žemyn tik laiptai ir laiptai, o viršui tik saulėtos erdvės ir kažkokios tai viršūnės. Iš kur tu tai žinai? Aš tai ne per seniausiai esu sapnavęs, valdove. O ką tu dar sapne matei? Nieko. Aš prabudau ir išnyko sapnas. O aukštos lieknos moters tavęs laikančios ant kelių? Nieko, valdove. Nedrįstu tavęs aš teisti. Nežinau, tu man esi priešas ar sūnus. Paduok man kardą. Kardą paduok! Ar tu žinai, kas čia per kardas? Ne, valdove. Šituo kardu aš nužudžiau šios genties valdovą, vieną iš šių dviejų tėvą. Jei jautiesi jo sūnus, imk ir nudurk mane, tai įsakymas. O ne, nesitrauk, o tai pradėsi manyti, kad tu ne vadas, o bailys. Palauk. Šituo kardu aš pelniau mūsų giminiai valdovo sostą. Jei tu jautiesi mano sūnus, imk ir užimk jį. Jei ne, tai aš prakeiksiu visų tėvų vėlėm, nes tu nebūsi vertas mano nei rūpesčio, nei skausmo. Pakvies kitą. Tu liepei mane pašaukt, valdove. Tu liepei mane pašaukt, valdove. Taip. Sėsk, sūnau. Aš noriu su tavim pasikalbėti. Ar tu matei mano dukrą? Taip, mačiau. Ar tu su ja kalbėjai? Kalbėjau. Ir ką ji tau sakė? Ar ji tau sakė, kaip brolio pasilgo? Ar ji su tavim kalbėjo, kaip jauna mergelė kalba jaunam berneliui? Valdove, aš ne piršlys esu atvykęs pas tavo dukrą. Aš esu tavo belaisvis ir meilės dalykai man čia visai nerūpi. Taip, žinau. Bet jei aš tau grąžinsiu laisvę, kas tada? Jei tu grąžinsi man laisvę, aš grįšiu pas savuosius ir vėl juos vesiu į kovą prieš tave. O kaipgi Danguolė? Aš ją Maurui pažadėjau, tai tu paliksi Danguolę? Mauras yra mano priešas ir aš jį nužudyčiau pasitaikius pirmai progai. Tu manęs nekenti. Ar tau tik neatrodo, kad aš tik tai nelaimingas tėvas? Kad aš galiu mylėti? Kad galiu būti geras tėvas? Kodėl tu taip manęs nekenti? Nes tu esi nedoras ir klastingas. Tu esi svetimas šiai gentie atėjūnas. O jūs, kurie atėmėte iš manęs sūnų, išleidot su kardu rankoj, jūs esat dori ir neklastingi. Nes jie tik gynėsi, o tu užpuoliai, nes jie tik savo laisvę ir teisę nori savo gražinti. Tu atėjai iš kito krašto su svetimais žmonėmis. Išdeginai sodybas ir žudai geriausius vyrus. Tu nei moterų, nei vaikų nesigalėjai. Ir dabar visas genties prakeikimas krinta ant tavo galvos. Ir tegul krinta! Ne tau su manim ginčą kelt! Lauk iš čia! Ne! Tu norėjai ir aš tau viską pasakysiu. Tu esi piktadarys. Tu pamini visus mūsų genties papročius ir šventenybės.
Tu apleidai kraštą svetimais nedorėliais, tu suteršiai genties kraują. Ir tu drįsti man tai sakyti? Ir štai tu nelaimingas tėvas, tu gali mylėti ir laukti meilės, tu nori savo giminės kartas pratesti, bet kasgi norės, kad joje gyslose atgimtų tavo kraujas. Nudurk, užmušk vietoj, nežinau, gal aš ir esu tavo sūnus, vis tiek iš manęs tu nieko gero savo nesulauksi. Nedrįstu tave žudyti. Nejaugi šitas mano sūnus, o dievai tai būtų per daug žiauru. Gyti? Čia tu, Danguolė. Aš manau, bent kiek pabūsiu vienas. Tai būk, jei nori, aš einu toliau. Ne, palauk. Gerai, kad atėjai, Danguolė. Aš nežinau, kas daro su manim. Pabūk. Juk mūdviejų niekas čia nematė. Tai kas? Tegu sau mato. Tu bijaisi? O kas, jei tau čia reikėtų su mumis pasilikti visados? Čia likti man? Plačiųjų gyrių paukščiai? O ne, Danguolė. Laisvės. Laisvės gaila. Juodbėrio čirko plieno karto gaila. Tu nežinai, kas ir pamilti laisvę, kas ir pakilti pirmą karo žygį. Ir štai staiga pakliūti ankštą narvą, kur pats savęs įmi nebepažinti. Aš šito nežinau, bet aš žinau, kas ir gimtų namų, tyli ramybė. Kas yra rūpestingo tėvo globa ir motinos budrioji meilė. Sakyk, Gyti, tėvą pamiršai, o motina? Vien tavo tėvo aš bijau, Danguolė, bet tavo motina ir man atrodo turėjo būti gera. Ji buvo taip tyli ir taip liūdna, kad ją minėdama aš verkti noriu. Tokį štai tylų vakarą, kaip šiandien, imdavo mane aukštai į kuorą ir mes žiūrėdavom, kaip leidžia saulė, kaip tyliai skrenda paskutiniai paukščiai, kaip nekruta ne vienas medžių lapas. O ką ji tau sakydavo, Danguolė? Dabar aš visko negaliu atminti. Žinau vien, kad minėdavo į sūnų. Tada jos balsas būdavo toks graudus, kad aš pravirkdavau netyčia. Jis sūnų šaukdavo gražiausiais žodžiais ir juokdavos minėdama jo šypsnį. Ir gailiai verkdavo, kad jo neteko, nes nežinojo, kad jis dar gyvas. Palik mane, Danguolė, palik. Oi ne, aš tavęs dabar nepaliksiu, nes tu verki dėl motinos mirties, dėl mano motinos ir savo, taip, ir savo. Nutilk daugiau nei žodžio. Klausyk, Gyti, kamgi mums kankintis? Juk tu man brolis, aš seniai įspėjau. Įspėjai? Nežinau, juk šie visi ir gudrus ir klastingi. Ne, palauki, jei tu toliau vis pyksi ir dar ginsies, aš garsiai pradėsiu šaukti, kad tu man brolis. Nutilk, beprotė, tu nori pražudyti mane ir Skaidrą? Kaip? Tave ir Skaidrą? Ar tu žinai, kas būtų, jei iš to nueičiau pas valdovą ir pasakyčiau, tėve, štai sūnus, kurio taip išsilgęs laukiai. Kasgi? Valdovas tėvas lieptų jam geležimis apkalt rankas ir kojas ir giliausią požemį įmestų, kuris pražūtų nuo drėgmės ir bado. O vargi, bet kamgi tėvo jo mirtis? Tu pamiršai, kad Skaidra, tai šios genties nužudytojo valdovo sūnus, vadinasi didžiausias Krūšnos priešas. Vargi, buvau pamiršus. O, kokia sunki man šitoj nelaisvėj laisvė. Sunkesnė į mane už kalinio grandinės. Tenai, žinai, nors dėl ko kenti, dėl garbės ar laisvės, o čia ir to tu neturi. Valdovas vėl mus ieško.
Aš jo imu gailėtis, bet jaučiu, nebent mirtis iš lūpų jo sūnaus išverš taip meilų tėvo vardą. Jei tu mano tėvo imi gailėtis, tai ir manęs bent sykį pagailėk. Ir mano tėvo girdint, man neniekint. Aš jo neniekinu, aš vien giliuosi, bet bus geriau, jei tuo aš pasitrauksiu. Palaukit, kartu mums bus lengviau iškęst valdovo pyktį. Dabar gali būti tvirtas, Skaidra. Dėl ko dabar? Nes Gytis mano brolis. Iš kur tai žinai, valdovo dukra? Iš kur žinau? Tai gal supras, kad brolis nes mus pagimdė motina viena. O tu nesi man brolis. O, iš čia visi. Gerai, gerai. Jaunam būrelį pabūt ir jaunas dienas prisimint. Sunki mano senatvė, vaikai. Kas dieną ir kas naktį vis tas pats ir tas pats. Širdies graužimas ir neramios mintis. Jaučiuosi svetimas, apleistas, vienišas, be jokio užtarimo, be vilties. O mano tėve, štai rodos taip tave myliu. O dukrelė, tu mano senatvėje paguodėsi. Bet gaila, kad negaliu tu tėvo pavaduoti. O jūs ką? Jau apsipratot? Matot, nesu aš toks blogas, kaip žmonės kalba. Nėra čia jokių nei rusių, nei grandinių. Nors reiktų, ką esate man padarę. Valdove, mums tavo šita nelaisvė sunkesnė už kalinę grandinės. Tai ką, nebenorėtum grįžti į pelkes ir vest maištininkų mines į kvailą maištą? Aš savo ketinimų neketinu įsižadėti. Aš prisiekiau savo gentį, kad jie vesiu į laisvės kovą. Ir aš savo pažadą tesėsiu, kad gali mane vesti savo giliausią požemį. O tu taip pat nenori būti mano sūnum? Nenoriu. O gal esi? Nebūsiu. Koks kvailas aklumas. Nė vieno iš jūsų nenubaudžiu, nes nežinau, kur jūs esate sūnus. Oi. O tu taip pat nenori būti mano sūnum? Manau, kad ne. Tai aš tavo tėvas. Niekada nebūsi. Danguolė, žiūrėk, kokios jo akys. Visai kaip tavo ir tavo motinos. Jaugi, tėve, argi tu neklysti? Antrų akių tokių nėra pasaulyje. Jei mano akis nori mane išduoti, tai aš jas išlupsiu, bet niekad nepasakysiu, jogi tu man tėvas. Nejaugi sūnus gali tokius dalykus kalbėti. Menka garbė būt šitokio sūnum. Nutilk niekšė, tu man jau 2 kartus širdį sužeidei, 3 karto net ir nebandyk. Tu vertas, kad tavęs vaikai įsižadėtų. O būk tu prakeiktas, jei tu esi mano sūnus. Nekeik, tėve, tu negali prakeikti. Tegul tau iki gyvenimo galo širdį grauš, širdį per piktangės, kad tu žūtum meilės nepažinęs. Jis tėvas. Jis mano tėvas. Aš sesę pažinau iš josios meilės, o tėvą pažinau iš prakeikimo. Kaip jis tą baisų tarė žodį, aš supratau, kad jis ir mano tėvas. Išties,
visa valdovų giminė. Bet jūs visi tokie sujaudinti. Gerda, kad tu žinotum, kaip čia buvo baisu. Aš daug žinau. Galbūt žinau aš viską. Aš atėjau į jūs, kaip eina draugas. Tu atėjai mums padėti, Gerda? Taip. Nes Gerdo širdyje taip pat yra daug skausmo. Sakyk, tai ką esi sumanius? Mauras vėl parvyko į pilį. O, vargi. Argi Mauras ne Krušnos vadas? Taip. Sukilus gentė vis labiau grasina, bet Mauras lankosi dažnai į pilį. Kodėl jam čia taip dažnai lankytis? Valdovo dukra turi geriau žinoti. Aš? Ne, aš nieko nežinau. Gerai. Dabar klausykit, ką jums Gerdas siūlys. Jaunajam vadui reikia eiti į kovą. O, kad aš galėčiau. Ir galėsi, nes aš padėsiu tau pabėgti, bet ne vienam. Tu turėsi pasiimti valdovo dukrą. Mane? Pabėgti maištininkų gentę? Nes jaunasis vadas valdovo dukrą myli. O kaip gydytis? Jūs turi likti čia. Aš tik dviem galiu padėti pabėgti. Palikti tėvą čia? Ne. Jūs bėkit abu, aš čia liksiu. Jeigu valdovo dukra nori pasilikti, tuomet aš niekam nepadėsiu pabėgti. Palikti tėvą čia ir brolį? Neturi nei drąsos, nei pajėgų. Visi jūs esate menki silpnuoliai. Ir Gerda bus dar jums čia reikalinga. Ir Gerda tikslą savo jį pasieks. Tai būtų pražūtis ir man, ir jums. Bet metas mums jau skirtis. Visur tylu. Koks mielas vakarėlis. Taip gera, pamiršus viską, jo tyloj plaukyti. Tačiau gana. Jūs eikit savo, aš savo. Jau lapai ir žalė rasa nuspindo. Miglužė kyla. Šiurpu. Tai šitoks tavo prižadas kilnioji. Aš duotą prižadą nesusilaužius. Tu jį sulaužiai kitą pamylėjus. Jo nemylėti, aš tau nežadėjau. Gerai, tu prižadą laikai ir aš laikysiu. Tačiau atmink, jis žus nuo tėvo, ne nuo mano rankos. Tu to nepadarysi. Pamatysim. Jei taip, aš viską tėvui pasakau. Tu pamiršti, kad tas, kurį tu myli, pirmas žus dėl tavo atvirumo. Ir jis tą pat kartoja. Taip kilnioja. Bet man reikia eiti. Valdovas manęs laukia. Nuo tėvo rankos. O tėvas jį prakeikė. Prisipažinti. Nė vienas nenori būti mano sūnum. Paniekino, paspyrė koją, kaip kokį seną niekšą. Na nieko, aš jam tai priminsiu. Valdove, aš seniai sakiau, kad veltui iš jų dviejų ko gero lauktum. Jie mūsų priešai ir laikyk juos kaip priešus. O pirmas Skaidra daug mielesnis. Na taip, Skaidra gal, bet antras niekados. Sūnus negal į tėvą taip prabilti. Ir tau taip atrodo? Taip man atrodo. Tas 2 kartus jau mane paniekino. 3 karto, tegul net nebando. Matyti išsyk, kad tas tai jau tikrai ne tavo vaikas. Ir man taip rodos, bet mane kažkas vis dar laiko. Dar aš noriu palaukti. Valia tau laukt, valdove. Bet žiūrėk, kad vietoj gerą, piktą nesulauktai.
o aš ilgiau jau laukti negaliu. Ko tu daugiau laukti negali? Valdove, aš tau daviau sukilėlių vadus. Už tai tu man žadėjai dukrą ir pusę žemių. Žemių aš palauksiu. Duok man danguolę. Pirmą pabaig karą, paskui gausi danguolę. Valia tau laukti, valdove. O aš ilgiau jau laukti negaliu. Vėliau galbūt ne vieno karžygio nebebus verta. Kaip tu gali kalbėti taip apie mano dukrą? Gaila, kad duktė pati nesaugoja skaisčios mergelės vardo. Kasgi yra? O nematai, kas darosi aplinkui. Jei kartą man danguolę pažadėjai, tai aš ir pats turiu žiūrėti, kad jos man niekas neviliotų. Melas! Valdove, jei nori, kad duktė garbingo savo vardo nepamestų, neleisk jai du vienu glebeščiuoti su pirmu niekšu. Melas! Aš pats mačiau! Kada su kuo? Su Gyčiu! O tu žūki prakeikstas! Pakvieskit man danguolę! Ar tu liepi mane pašaukti, tėve? Taip, liepiau. Dabar klausyk, ką kalba tėvas. Nuo šiol būsi šio karžygio žmona. Jo klausysi taip, kaip ir manęs. Rytoj iškelsim sutuoktuvių puotą. Žemiausiai dėkui tau šviesus valdove. Mokėsi ją globot kaip dera kariui. Būt jo žmona ir jo klausyti? Ne, aš nenoriu. Aš jo bijau. Aš jo nebūsiu, aš jo nemylėsiu. Ak, tu nenori? Aš žinau, ko tu nori. Tu to nieks, o to Gyčio, to valkatos taip? Tėve, nejau tu būsi toks žiaurus ir man. Ar aš tavęs likščiol nemylėjau? Ar neklausiau? Ar gal kada supykčiau? Nejau. Tai kam tu mane žudai, valdove? Aš žinau. Tu ašarom nori išpirkti savo kaltę, taip? Sakyk, ką veikėte su Gyčiu? Tėve, netikėki, mus nekaltai skundė. Ak, nekaltai skundė. Suprantu. Rytoj vis tiek iškelsim sutuoktuvių puotą. Valdove, nežudyk manęs. Aš bijau, aš nemylėsiu. Viskas daugiau nei žodžio. Valdove, palūkėk, nejau nori netekti sūnaus, bet ir dukters. Žmogus, kuriam tu per prievartą nori atiduoti savo dukrą, nėra jos vertas. Kaip tu gali iš dalyką kištis? O taip galiu, seniai to laukiau, sekiau tave, ištyriau tavo norus. Kas čia per triukšmas? Kol aš esu, balso kelti niekam neleisiu. Valdove, Mauras yra mano genties vyras ir mūsų kraujas sujungti ryšiais. Bet tiesą kalbą, esame laisvi. O taip laisvi, bet mūsų laisvė sujungia bus labiau negu apžadai. Nerūpi man jūsų laisvė, Gerda. Esi tu narsi, už tai tave myliu. Bet kas tu pažadėjęs Maurui turi ištesėti? Ne, to nebus. Kaip pasakiau, taip ir bus. O, Gerda, gelbėk. Tave man gelbėt. Gal jau per vėlu. Šali, nedrįski man trukdyti kartą. Į tikslą liko tik tai vienas žingsnis. O taip, ir man tik vienas žingsnis. O mano tikslas yra kerštas. Na ką, puiku, radai savo uždavėją. Esi verta, kad būčiau tau žiauru. Palyk mane. Aš žinau, kas tavo brolis. Žinau, ką tu myli. Aš jūs visus ištyriau, pažinau ir kiekvieną kreipsiu, kaip norėsiu. Vajei, vaiką mane kankinti. Aš nekalta, kad taip čia viskas spynas. Palyk mane, pasigailėk manęs. Esi verta, kad būčiau tau žiaurus. Bet tau žiaurus aš būti negaliu. Tai dėl tavęs tapau beprotis niekšas. Bet argi kaltas aš, kad mano protą aptemdė tavo šviesios melsvos akys ir tavo garbą auksinis šilkas. Mylėk mane,
Pamirški mano klastą ir būki mano. Aš nebegaliu gyventi be tavęs, mieloji. Aš bijau tavęs. Žiūrėk, kas tavo sesė glamonėja. Šalin tu prakiktasis. Kur mano kartas? Mano kartas! Broleli mano. Rink, sesulė, aš tave apginsiu. Tas niekšas daugiau nebedrįs tavęs paliesti. Kas čia per triukšmas? Tu būdelis esi ne tik svetimiem, tu niekšui tam parduodi savo dukrą. Šalin nuo jos! Apginsiu ją vis tiek. Šalin, sakau, nuo jos dar kartą! Šalin! Tai žūki niekščia! Tai jis, mano sūnus. Aš tik dabar jį pažinau. Kokios jo akis. Iššaukė mane. Iššaukė savo tėvą. Žiūrėkit. Kraujas. Štai čia kraujas. Aš nužudžiau savo sūnų. Aš kraugerys. Aš nužudžiau savo sūnų. Jau baigta. Puiku. Tas jau nestos į kelią. Tu tėvo ranką sūnaus širdin įvarėjai durklą. Jis piktas mano priešas. Ir gerai, kad jis bent kartą žuvo. Palikit mane ir mano sūnų. Neturiu aš jokių nei priešų, nei draugų. Laimėjai? Džiaukis. Dabar į valdovo sostą jau niekas kelio nepastos. Nors ir per tavo reiktų šiam klavoną. Ir bus tai paskutinis tavo žingsnis. Nungi dar turi priešų, kurie ginklą keltų. Beproti. Vietoj glamonėti šviesia plaukia, geriau tu būtum mūšio lauką gynęs. Gauta žinia, kad tau, pilin parvykus, sukilėliai išblaškė tavo vyrus. Tiesa, valdove, ką liepi daryti? Jei sūnui nereikia sostą, nereikia ir man. Gerai sakai, man jo reikia. Einu, laimėsiu kovą. O laimėjęs, turiu valdovo dukterį ir sostą. Gerda, jau viskas žuvo. Nebijo, jis mūšio nelaimės. Sukilėliai jau graunasi į pilį, o jo belaisvius aš pati paleidau. Paleidai tu belaisvius, jis nužudys mane ir Skaidrą. Tai žudo? Tai bijai mirties, tu vailė? Aš mirt bijau, aš dar gyventi noriu. Aš brolio netekau. Bet Skaidra gyvas. Tai šitaip grįžta tas, kuris žadėjo valdyti ir viešpataut valdovo sostą. Ir būt man draugas svetimoj šaly, o nelaimingas. Tu neištiesėjai, dėl moteries pamiršęs genties kraują ir savo Gerdą taip žemai apvylęs. Kas? Kur? Vietoj bus čia. Skubėkim. Skubėt nėr kur. Čia Maura baigęs kelias. Tai Gerda. Tai tavo užviltoji Gerda. Ir kai visi tave paliko, tik ji viena štai būdi prie tavęs. Koks mėlynas dangus, kaitra ir saulė.
saulėta giedra užšvietė ten, kur mūsų tėvų sodybos. Saulėtekio kraštuos svajingam ilgestį, kur vėjo žarstoma žaruoja smėlio jūra. Matau tą dangų ir tą žemę, ir plačia lapių medžių ramųjį pavėsį. Greičiau, tu greitakoji žirgė, šaltoj vandens sroviai tą troškulį pasotint. Tu greitai būsi ten, mano brangusis Maurė, ir aš ten būsiu tuoj, kartu su protėvių vėlėm. Ir priminsiu tau mūsų skaidrius sapnus ir viską, ką Gerdai tu žadėjai.